Elaba ir būtent kaip Elaba, kaip talpykla, kaip sistema galėtų pasitarnauti tų pačių mokslinių žurnalų sklaidai, matomumui, galbūt ir cituojamumui, panaudojamumui. Taigi kalbėsiu daugiau apie žalįjį kelią, kurį būtų galima įgyvendinti Elaba talpykloje. Pranešimas rengtas kartu su kolege daktarė Jūratė Kuprienė, skaitysiu jį aš viena. Tai šiandien jau čia jūs matėt daugybę skaičių, bet galbūt dar šiek tiek. Niekas nekalbėjo apie tai, kada pirmieji moksliniai žurnalai atsirado, galbūt dauguma iš jūsų iš tikrųjų žino, 17 amžiaus, kaip matote, vidurys, du žurnalų, kurie iki šiol per tokį ilgą laiko tarpą tebesiginčia, kuris iš jų buvo pirmesnis, nors išėjo maždaug 3 mėnesių skirtumų. 2002 metais radau, kad buvo registruota beveik 1 milijonas ISSN, tai tarptautinis periodinių leidinių numeris. Tame tarpe apie 24 tūkstančiai recenzuojamų mokslinių žurnalų. Ir nuo 17 amžiaus iki dabar pasirodė vėlgi su tam tikrais nukrypimais per 50 milijonų straipsnių, plus minus keli milijonai pirmin arba atgal. Lietuviai mes nesam tokie, na, pažangus, nebuvom tokie pažangus, sakykim, kaip vakarų pasaulis ir tas pirmasis mokslinis žurnalas, kuris save bent jau taip įvardino mokslo žurnalu, pasirodė tik tai 19 amžiaus pabaigoje ir tai buvo žurnalas Apšvieta, kurio tikslas buvo platinti mokslą, didinti rašliavą, griauti prietarus, apvalyti pelėsius nuo lietuvio dvasios. Na, matyt, mes dabar jį gal padintume mokslo populiarinimo žurnalu, bet kažin ar jis atitiktų toks mokslinio žurnalo kriterijus. Vėlgi buvo labai įvairūs skaičiai paminėti apie tai, kiek Lietuvoje yra tų mokslinių žurnalų ir tai rodo iš karto, kad, na, matyt, visgi reikalingas kažkoks tai registras, kuriame tie žurnalai būtų suregistruoti. Aš pati asmeniškai naudojausi kolegijų iš Mokslo akademijos bibliotekos parengtų sąrašų, parengtų registru ir iš tikrųjų joms dėkoju. Manau, kad šitas registras yra vien jau tuo geras, kad jis yra pastoviai atnaujinamas. Ko nepasakysi apie elektroninę periodiką, bet jau tai rodė, kad 12 metais, man atrodo, paskutinis atnaujinimas. Tai va, tai visi duomenys susiję su Lietuvos žurnalais buvo paimti būtent iš šio sąrašo. Tai dabar kalbant apie tai, kokiegi mokslinių žurnalų tikslai ir kam jie yra leidžiami, pasižvelgius po žurnalų svetainės, galima pamatyti tikrai labai tuos kilnius mokslinių žurnalų tikslus. Tai jie siekia užtikrinti bendradarbiavimą, stiprinti, susipažinti su įvairiais dokumentais, telkti mokslininkus, plėtoti tyrimus, skatinti informacijos sklaidą ir taip toliau ir panašiau. Žodžiu, tie tikslai, tiesą pasakius, tenka pripažinti, bent jau man pasklaidžius, sakykim, 40 žurnalų svetainių, jie tikrai yra labai panašus. Aš pasigėdau, tarkim, tarp žurnalo tikslų tokių dalykų, kaip žurnalo matomumo didinimo, jo vertinimo, jo panaudos, arba netgi, na, cituojamumas, gal, sakykim, susijęs su kitais visais dalykais. Šie dalykai yra labai svarbus rinkodaros požiūriu ir kasgi juos gali įtakoti. Tai įtakoti tiek cituojamumą, tiek vertinimą, tiek panaudojamumą gali labai daug dalykų, labai daug aspektų. Aš jų čia nevardinsiu, čia įvairių daug surinkau ir jų gali būti daug daugiau, bet atkreipiu jūsų dėmesį, kad informacinių technologijų raida, tai yra žurnalo buvimas elektroninėje erdvėje ir taip pat žurnalo atvirumas yra taip pat vieni iš tų aspektų, kurie įtakoja žurnalo tiek matomumą, tiek panaudojamumą, tiek sklaidą, tiek cituojamumą.
Tai dabar grįžtant prie to, apie ką ir yra šitas mano pristatymas, priminsiu, kas yra ta atviroji prieiga čia. Kaip supratau, galbūt ne visi ją vienodai įsivaizduoja, tai bus proga prisiminti. Tai atviroji prieiga yra įgyvendinama dviem keliais ir dviem būdais. Pirmasis tai auksinis kelias yra, tai reiškia, kad mokslinius straipsnius skelbimas atvirosios prieigos žurnaluose dažnai už tai yra įmamas tam tikras mokestis ir po to jau jie yra laisvai prieinami. Ir žaliasis kelias, dar vadinamas savearchyvavimo, atsiprašau, jeigu neteisingas bus vertimas, self-archiving, tai mokslinės produkcijas kėlimas į atvirosios prieigos talpyklas. Tai vat būtent apie tą žalį į kelią dabar, kodėl kalbu. Todėl, kad mes matome iš tam tikrų tyrimų, kad tas žalesis kelias iš tikrųjų yra vienas iš būdų, kaip pakelti žurnalo, na, tą patį prestižą, sakykime, cituojamumą ir matomumą, nes yra įvairių čia tyrimų atlikta ir matyti tikrai ne vieną iš jų jau esate skaitę ir matę. Aš tiesiog pasinaudojau vienu iš jų, kuriame nurodoma, kad jeigu žurnalas yra atvirosios prieigos, priklausomai nuo tam tikrų dalykų, pavyzdžiui, nuo mokslo srities, nuo žurnalo specifikos ir taip toliau, gali būti padidinamas jo cituojamumas nuo 25 iki 250%. Taigi, jau nekalbant apie tai, kad jeigu žurnalas yra elektroninėje erdvėje, taip pat jo cituojamumas gali padidėti virš 300%. Bet čia, man atrodo, Lietuvos moksliniam žurnalams tai yra tikrai nesvetima, praktiškai matyt, visi iš jų turi savo elektroninį analogą. Dabar kodėl aš kalbu apie tą elabą, todėl kad tai yra, na, susijęs su žaliojo kelio įgyvendinimu, kai pats autorius, bibliotekininkas arba, na, koks kitas paskirtas asmuo gali įkelti, įdėti tą publikaciją į atvirosios prieigos talpyklą. Taigi elaba, na, tokia ir siekia būti. Elaba yra kaip nacionalinė talpykla, kartu nacionalinė informacinė sistema, kuri praėjusiu metu pabaigoje, baigus projektą, na, buvo ta sistema tokia, kaip tokia sukurta. Suprasiu jūsų reakciją, jeigu bus po šio pranešimo, kad sistema dar nėra iki galo veikianti, taip teisybė yra problemų, jos visos yra sprendžiamos. Taigi elabos tikslas iš tikrųjų ir yra būtent kaupti, tvarkyti, saugoti tyrimų duomenis, publikacijas, dokumentus ir rezultatus, bei suteikti atvirąją prieigą prie jų. Taigi reiškia, mes iš tikrųjų veikiame kaip būtent atvirosios prieigos talpykla. Pasitelkiant elabą galima tiek ieškoti atitinkamos informacijos, tiek pateikti ir tvarkyti atitinkamus dokumentus, bei gauti, formuoti statistinės analizės ir ataskaitas. Dabar kalbant apie tai, kaipgi atsispindi mūsų mokslinė periodika iki šiol renktoje publikacijų duomenų bazėje, kuri beje nėra visa tekste, bet visgi tam tikrą statistiką mes galim iš jos gauti ir tam tikrą, na, lygmenį parodys. Taigi, mokslo publikacijų įrašų toj mūsų vadinamoj PDB duomenų bazėje iš viso buvo per 361 000. Čia yra neseni duomenys, aš dabar negalėčiau tiksliai pasakyti, bet čia tikrai prieš, nu, kokių poros trejotos savaičių duomenys man tokie buvo pateikti. Iš jų straipsnių serialiniuose ir vienkartiniuose leidiniuose, bibliotekininkai žino, kad tai yra pagal klasifikatorių S, per 190 000 ir iš jų lietuvių kalba yra daugiau negu 62%. Tai reiškia, kad mes turime tokią tendenciją, kad, tarkim, prieš tai PDB, po to bus elaba, bent jau kol kas apie 62% periodinių leidinių straipsnių yra iš Lietuvos mokslinių žurnalų.
Tai kurgi, kur, ai, nu, čia dar šiek tiek apie labą, kad ne tik tai mano jau kalbėtos funkcijos, bet dar kaupiami atitinkami duomenys ir jie teikiami taip pat mokslo vertinimo tikslais atitinkamom institucijom, ministerijai, tarybai, mostai, žodžiu, etikos ir procedūrų kontrolieriaus tarnybai ir taip toliau ir panašiai. Ateičiai numatomas tam tikros plėtros kryptis, pasitelkiant naujas technologijas, naujas įžvalgas, naujus projektus ir kalbama apie naujos kartos bibliotekų sistemas, kurios užtikrina komunikaciją, kurios užtikrina atvirumą, kurios užtinka duomenų įtraukimą, integravimą, mobilias aplikacijas, savitarną. Taip pat kalbama apie tam tikrą produkcijos saugyklą, kuri reprezentuotų, na, tą vadinamą cream of cream, tai yra tiesiog mokslo gretinėlė ir su tuo susijusios įvairius veiksmus. Tai grįžtant prie to, kad Lietuvos mokslinė periodika galėtų būti plačiau, tarkim, pasiekiama, plačiau skleidžiama per ELABA nacionalinę talpyklą. Tai šioje talpykloje iš tikrųjų ir numatyti nesudėtingi 5 žingsniai, per kuriuos vyksta publikacijos įkėlimas. Ir vienas iš tų žingsnių, būtent ketvirtasis žingsnis, būtų ir užtikrintų tą vadinamą žalią į kelią, kadangi numatyta galimybė prisekti, nu, aprašius atitinkamai, ten pasirinkus prieigos sąlygos po to, aprašius atitinkamai leidinį, yra sudaroma galimybė pasirinkti failą, kuris turi būti sukurtas PDF formatu ir jis, šitas failas jau yra nuskaitamas, jame galima viso teksto paieška. Tai reiškia, kad ieškodamas bet kur, iš karto automatiškai iš šitos talpyklos bet koks žmogus galės susirasti straipsnį ir jį skaityti ir jį naudoti. Ir atitinkamai jau aišku to straipsnio ir pačio žurnalo panauda irgi didėtų. Ir vėlgi tas žalesis kelias taip pat gali būti lengvai gyvendinamas, jeigu mes padarysime jį laisvai prieinamų internete, nes tik įdėti failą, galimybė tokia yra įdėti, bet jeigu mes tą įdėtą failą uždarysime ir padarysime jį nepasiekiamu, tai aišku padarysime tą pačią meškos paslaugą mūsų žurnalams ir patiems mokslininkams, kurie negalės pasinaudoti, tarkim, per šitą labą laisvai. O privalumą dar matome ir tame, kad čia jau buvo kalbėta, kad iš tikrųjų tie leidyklų svetainės kartais iš tikrųjų yra labai įsibarščiusios, kol kas bent jau nėra jokio sąrašo, jeigu yra sąrašas, tai jame negalima atlikti jokios paieškos. ELABA ir sudarytų tą galimybę, kad jinai galėtų tuos iš įvairių žurnalų, mokslininkų pagalbą, straipsniai, mokslininkų, bibliotekininkų ar kitų atitinkamų žmonių, kurie su tuo dirba pagalbą, jie atsidurbtų vienoje vietoje talpykloje ir galėtų būti paieškomi. Tai dar kalbant apie atvirąją prieigą, tai iš tų patikrintų žurnalų sąraše, tame mano minėtame sąraše, didelė dauguma įvardinama kaip atvirosios prieigos žurnalai. Bet iš tikrųjų patikrinus trečdalių žurnalų buvo nustatyta, kad 24 iš jų nurodo, kad šitas žurnalas yra iš tikrųjų prieinamas iš karto po išspausdinimo visiems. Dar yra papildymai, kad gali ne tik tai nubūti prieinamas laisvai, bet gali būti skaitomas, ten kopijuojamas ir skleidžiamas mokymo tikslais. Dviejuose žurnaluose yra pažymėta, kad gali naudoti kiti žodžiu, kurie tam tikrais nekomerciniais tikslais. Trys iš jų turi CC licenciją, čia iš tų patikrintų 65 žurnalų. Ir trys pasirodo pas mus yra auksinio kelio atstovai, ima mokestį už publikavimą, bent jau aš taip suradau. Ir kur čia man pasirodė toks vat, šiek tiek trūkumas žurnalų, kad niekur aš neradau paskelbta, kad jie
leidžia juos talpinti, tarkim, talpyklose kažkokiuose. Po iš pasirodymo ar po tam tikro embargo periodo, nes ir vėlgi tada kyla klausimas, ar neprieštarauja teisiškai to žurnalo publikacijos įkelimą į talpyklą. Ir todėl. Aš sakau, kad čia turėtų būti tam tikras susitarimas matant visą pusės naudas. Tiek tų, plačiaja prasme, elabo atstovų arba bibliotekininkų, tiek mokslininkų, tiek leidėjų, kadangi mes turime iš tikrųjų, tarkim, vieną tikslą. Ir tas tikslas yra, kad tie moksliniai žurnalai, jie būtų matomi, jie būtų skaitomi, jie būtų naudojami, jie būtų cituojami, vertinami ir kad teiktų naudą visiems. Tai ačiū kol kas.